Krizė ne juokais pakoregavo nekilnojamojo turto pardavimo kainas. Jos tebekrinta ir beveik pasiekė 2005 metų lygį. Šiuo metu kvadratinis metras Vilniuje ir Klaipėdoje kainuoja 2700 litų, o Kaune, Šiauliuose ir Panevėžyje kaina nukrito vidutiniškai iki 1400-1500 litų už kvadratinį metrą. Dauguma asmenų, įkeitusių butus bankams, patys ieškosi būsto, kurį galėtų nuomotis. Didžiųjų nuomos agentūrų duomenimis šiame sektoriuje kainos taip pat kritė. Šiuo metu sostinėje dviejų kambarių suremontuotą butą galima įsinuomoti už 450 litų. Klaipėdoje kaina panaši. Kaune ir Panevėžyje tokio dviejų kambarių buto nuomos mėnesio kaina siekia nuo 300 litų. Šiauliuose kainos dar mažesnės – nuo 250 litų. Tokiam kainų kritimui įtakos turi nuo naujų metų uždarius Ignalinos atominę jėgainę pabrangusi elektra ir šildymo sezonas.